Na, man laikas rodo, kad jau turėtumėm pradėti. Ir šiandien visus kviečiu į tokią gan įdomią diskusiją. Prisimenu save prieš metus tam pačiam Kelių forume. Dariau pranešimą apie tai, kokiegi normatyviniai dokumentai yra pas mūsų kaimynus ir kągi matuoja jie, kaip jie tos kokybės pasiekia, kaip jie tos kokybės nori pasiekti. Ir šiandien turim svečią iš Latvijos, kuris mums ir tikiuosi papasakos, kaip jie išsisprendė savo problemas. Dabar, jeigu jau mes kalbam apie problemas, tai viena iš tokių dažniausiai būna, kai atvažiuoja kolegos iš Latvijos arba iš Estijos, kerta Lietuvos ir Latvijos sieną, tada nufotografuoja provėžas ir pasako: Viktorai, žiūrėkit, pas jūs čia kelyje yra provėžos. Ir ta prasme, man labai dažnai tai praneša ir parodo. Ir sako, kaip čia taip, mes lyg ir pas save išsisprendėm, kodėl neišsisprendžiat jūs. Tai va, diskusija yra apie normatyvinius dokumentus ir apie kelius, tai spręsim, kas anksčiau atsirado, ar kelias, ar dokumentas, ar višta, ar kiaušinis. Pagalvosim, galbūt mes esam kaip ežiukai, labai išdidūs paukščiai, kol mums nespiria, tol mes neskrendam, tai kol normatyvinis dokumentas mūsų kažko tai nereikalauja, tol mes to ir nepadarom. Tai va, pasistengsim atsakyti šitos klausimus, padiskutuosim, turim nuostabią komisiją šiandien, tarp diskusijų, dalyvauja Via Lietuva atstovas, dalyvauja Via Matika, lygiai taip pat turėsim mūsų svečią diskusijoje, tai kviečiu pradėti. Na ir pačią diskusiją mes vis tik lietuvių kalbą darysim, nes problemos yra mūsų, mes norim spręsti jas ir tiek, kiek išeina tos patirties iš svečio pasiimti, tiek mes ją ir pasiimsim. And now, Martins, please, the floor is yours. Hello, my name is Mārtiņš Greivelis, and I'm honored to represent Latvian State Roads Road Competence Center. Today I will share some insights on topic, shall we start with roads or documents, and how we view this in Latvia. Hopefully you will find something useful for your road construction community. Construction quality has always been a global challenge, and in today's context, this issue is amplified by the pressing demands of climate change and sustainability. These factors force us to reevaluate our road construction standards, solutions, and materials. As road users, we often see pavement defects daily, whether on highways, regional roads, or city streets. While some defects are caused by natural wear and lack of maintenance, it is particularly concerning when newly reconstructed roads develop significant issues within a few years. On the screen, you can see an example of reconstructed road that only 5 years after its grand opening already shows significant damage. And this situation is very upsetting for everyone. A significant part of my work in the Road Competence Center involves inspection such sections and investigating potential causes. By analyzing these failures, we can achieve several benefits. Firstly, hold contractors accountable for warranty obligations, and secondly, identify patterns that help improve specification requirements. These situations raise essential question: who is responsible for defects we detect after construction? And the answer is not always easy to identify. Could it be poor design choices, such as underestimating traffic intensity or neglecting geological conditions? Or it may be design specifications systematically flawed, even when fully followed. Or defects are caused by non-compliant materials. In fact, this is a common issue in Latvia, particularly with mineral materials.
In approximately 25% in cases, deviations from material requirements are observed. Some are minor and didn't have direct impact on the construction, but the overall trend is bad. Discrepancies in asphalt mix properties are less frequent, but still present. Having high quality raw materials doesn't necessarily guarantee success. Technological errors such as inadequate structural layer thickness or poor asphalt compaction are equally significant factors. Compounding these challenges is the critical role of construction quality process control. While warranty obligations provide some safety nets, defects that emerge post-construction tarnish reputation and compromise sustainability. Let's turn our attention to project specifications and requirements. In Latvia, specifications is tailored to each project separately, offering both advantages and drawbacks. The advantages of individual requirements may be the flexibility to implement innovative and unique solutions, and the ability to stay within global trends and adapt requirements before official document updates are made. However, there is also challenges, as inconsistencies in requirements. For example, different projects on the same road section done at the same time may have drastically different requirements. Other problem is overly strict requirements. These unnecessarily inflate costs of projects and limit competition. To address these issues, we encourage designers to conduct market research or revise requirements. The cornerstone document for Latvian state roads is Road Construction Specifications. This document describes almost every type of work in road construction. Early versions also included road maintenance works, but now these documents are separated. Document serves as a requirement for the projects developed by Latvian state roads engineers. Latvian state roads primarily develops road surface rehabilitation solutions, which make up most of all projects. Historically, the road specification requirements, as they are known today, were established in 2005 and have undergone more than 10 minor or full editorial revisions since then. The current specifications are 2023/3 and work is underway on the revision 2025, which should be completed within a few months. When external consultants are involved in design, they are required to use the latest version of the specifications as the foundation for their requirements. To simplify the review process, we ask that only those requirements which differ from the general specifications be included in the project. This ensures that parties can more easily identify changes and reduces the likelihood of misunderstandings and errors. All changes are reviewed by Latvian state roads and must be approved. Specification revisions are driven by industry needs, and updates typically fall into two categories. These can include new technologies or solutions which are not included in the specifications but are now in demand. A recent example is use of geosynthetic materials with reinforcement, separation or filtration properties. After several years of research, a handbook for the use of geosynthetic materials has been completed. Based on this research and handbook, recommendations or specification changes are made, and work is ongoing to include them.
Small changes or corrections can be proposed by anyone working in the industry. The most active contributors are contractors and Latvian state road specialists. However, it must be noted that the industry as a whole is not very proactive in submitting proposals for improvements, and more involvement happens when proposals are already under review. It is important to mention the process by which specification revisions are implemented. The working group consists solely of Latvian state roads employees with diverse expertise covering all sections of specifications. Industry associations like contractors and designers, as well as universities and other collaborators, are invited to nominate their representatives to ensure constructive discussions. Additionally, engineers or experts may be brought in for specific issues. They work as a consultant and present the organizations behind them, and not only giving their personal opinion. The working group works accordingly to the submitted list of proposals, and meetings with the industry usually are planned once a month. The total time for this process depends on the number and complexity of the issues, but typically it takes up to 6 months. While this approach may not look very efficient in time, it facilitates discussion, and once the requirements are adopted, it is clear which data and assumptions were used to make decisions. That ensures we get fewer negative responses within a construction phase. Now let's move to some specific changes done lately that have significantly impact the actual service life of road surfaces. One historical problem we faced was rotting, which I see is still a problem in Lithuania. To address this, we worked on introducing rotting test requirements. Looking back at the first test results in laboratory from more than 15 years ago, almost all samples failed, confirming that the visible rotting issue on the roads was identifiable in the laboratory. However, it was important to notice testing methodology, as the standard allows to significant different testing parameters, one of which is temperature. Latvia initially chose the strictest conditions conduct test at 60 degrees Celsius. Experience with sensors built into asphalt surfaces shows that actual temperature exceeds 50 degrees Celsius and occasionally reaches up to 60 degrees Celsius. The chosen temperature for laboratory testing is higher than actual conditions, but it ensures that the laboratory results guarantees real-life performance. Given the effect of climate change, elevated temperatures are being recorded more frequently, so this requirement has also helped mitigate future risks. Currently, only a few asphalt mix samples fail the rotting test, with most non-conformities found in the drilled samples. If you visit Latvia, you'll notice that the rotting issue of the past decade, laid asphalt has been almost entirely resolved. Isolated problems are only seen in high-intensity areas near intersections or traffic lights, but these are more the exception than the rule. It may not be true for all the municipality streets because requirements and control there are different. Another key issue in Latvia was, and still is, asphalt compaction and its uniformity. Poor compaction is almost the most critical parameter for predicting asphalt durability and longevity. The historical method for testing is drilling core samples.
Samples provide highly accurate point-based results, but doesn't allow us to assess quality along the length or across the width of the road. Over the past 6 construction seasons, we have added drone penetration radar measurements to complement the drilling. This method also has limitations, such as inability to make measurements on the wet surfaces, and electromagnetic interference can affect the readings. But overall, this method provides much more data, enabling a more objective assessment of the applied asphalt layer quality. Later slides will showcase practical examples related to this issue. We are still exploring further improvements in this testing method, which is more related to data collecting, processing, and interpretation than changes in the specification requirements themselves. Another significant change has been the adopting of polymer-modified bitumen for all asphalt surface layers. The proposal was being discussed for years, but due to the significant cost differences, it was initially rejected. However, changes in the availability of bitumen binder and adjustments in regulatory guidelines led to its acceptance. This change also improved the situation with rotting test for asphalt mix made with low quality raw materials. Another example is the use of geosynthetic materials and their specification requirements. Lack of uniform principles in design and requirements has led to inconsistencies in solutions. In some cases, even the color of the synthetic material was specified in the design. To address this, we commissioned an external study to create a handbook for designers. We also set a requirement for developers to prepare recommendations for specification revision. New requirements are currently being implemented in revision 2025. If we look at old road sections with extreme rutting, in most cases there are no base course deformations, and the reason for rutting is only asphalt related. We do a lot of rehabilitation solutions on old pavements, and the conclusion we can make that low rutting resistant pavements covered with several new asphalt layers do not show significant rutting. In most cases, there is no rutting at all. Now let's look at this practical sample of the issue I mentioned earlier. On the screen you can see the results of drilled core samples. The drilling was done across the full width of the road with small distances between holes. These samples represent approximately a 1 kilometer long section, each line paved in 1 day, with a distance of about 200 meters between cross sections. We can see that in many cases there are significant differences in porosity results. From these results we can conclude that drilling at randomly selected spots may give a misleading impression of construction quality, and in many cases this explains the defects on the roads. In this slide we see ground penetration radar results showing that compaction is not uniform. And in areas with frequent truck load changes, compaction is worse. The image on the right shows a real project where material segregation during winter technological break led to defects. And in this particular case, several kilometers of asphalt base layer was repaved. If this issue is not identified and addressed during construction, it will significantly reduce the service life of the pavement and give huge effect on asphalt surface.
These kinds of conclusions we have drawn from analyzing potential defect causes on many projects. Finally, let's talk about quality control. In Latvia, this is carried out in 3 stages. The first level involves the work of site supervisors looking after technological processes and making material quality control. The second level is independent control by Road Competence Center, where we visit sites without prior notice and perform quality checks on all materials used. Third level is the final inspection before project is accepted for use. Although inspections are comprehensive, defects occasionally arise during the warranty period. Quality assurance is an ongoing process, so we must always try to improve every aspect of it. And of course, we should remember not all problems can be related to the material or construction quality. And with this statement, I will conclude my presentation. Thank you. Ačiū. Jeigu turit klausimų pranešėjui, tai klauskit. O jeigu ne, tai tuomet kviečiu mūsų dalyvius diskusijai. Tai tuomet kviečiu dalyvius diskusijai. Pasiimkit mikrofonus. First of all, thank you for your presentation. And as I told before, we would really like to take all the possible experience from other states, from Latvia, from Estonia, from everywhere we can, to solve the very same problems that we have here in Lithuania, and maybe even do it faster than you did it before. So my first question is for Martins. How long did it took to really solve the problem, let's say rotting, from the very beginning to the very end? What was the time frame for it? I would say that it took quite a time, because first testing and gaining experience started almost 20 years ago. And then we started with gaining experience, how to work with equipment, studying what mixtures we have at the time on the roads. And first conclusions was that almost every sample we take from the site was failing the test. The first requirements were set in 2010, but that was only for the roads with high intensity and where was polymer modified bitumen used. And as like funny sounds, but these requirements are set because only these kinds of mixtures more or less could fulfill the requirements. And then these full requirements we set up in 2015, and since then, as I said, past 10 years, we really don't have rotting problem. Šiek tiek pereisiu į lietuvių kalbą. Iš tikrųjų, aš pats nesu inžinierius, aš perėjęs iš visiškai kitokios srities, aš esu mokslininkas, bet kai pirmą kartą atėjau į kelių sektorių, aš buvau nustebęs, kiek mes turim daug protingų žmonių, bet kaip ilgai mums užtrunka išsispręsti, atrodytų tokias paprastas problemas. Aš nekalbu apie provėžas, bet apie žymiai paprastesnės. Ir mano pirma mintis buvo tokia, kad atėjus į kelių sektorių galvoju, jeigu aš taip pat ir tokiu pat greičiu spręsčiau problemas privačiam, tai mane jau būtų atleidę greičiausiai. Bet iš kitos pusės, dabar aš girdžiu mūsų svečią ir kad tikrai tas kelias buvo ilgas ir aš galvoju, kad pas save mes išsisprendėm iš tikrųjų gan nemažai dalykų, nes aš prisimenu į tą asfaltą 08, aš prisimenu pakeitimus, kurie būdavo įvedami vienas po kitą ir tai tikrai neužtruko 10 metų. Tai galiu tik tais pasidžiaugti ir galvoju, gal
Statistikos turbūt nelabai turim išvyję Lietuvos, per kiek ten laiko, kurį klausimą mes buvom išsisprendę, bet aš taip vat tikrai prisimenu, kad būdavo pakeitimai praktiškai kiekvienais, kas antrais metais, o jeigu jie būdavo kažkokie tai labai aštrus ir reikalingi, tai mes juos tikrai įsivesdavom gan greitai per pusmetį. Bet lygiai taip pat dabar galvoju, yra tokių, kurie užtrunka ir ilgiau. Tai va, tiesiog norėjau pasidžiaugti, kad visiškai neatrodom kažkaip tai kitaip negu mūsų kaimynai šio klausimu. Kartais galbūt geriau, kartais blogiau, bet esmė nesikeičia. Okay, my other question. You mentioned the work groups and the competence center, and I'm quite curious. Who takes the leadership to organize and to make those work group happen and actually work and actually decide and see the problems and do something about it? I mean, who takes the leadership in all of that process? The working group and the leader is nominated by Latvian State Roads Board. And in actual situation, this nominee is our technical director for the process implementation. But all the decisions are made by the group members unanimously voting by these changes. Okay. Andriau, galvoju, jūsų paklausiu. Tikrai esam dalyvavę darbo grupėse, ta prasme, ir Vio Lietuva organizuotose, ir kituose. Kas pas mus tos lyderystės imasi, ta prasme, susiorganizuot, susikurt, jau tada, kai mes pamatom problemą ir kad jau jinai dega, tada kažkaip susėdam ir bandom kreiptis, ar, tai iš patirties tiesiog. Šiaip pirmieji signalai turbūt ateina iš rangovų. Iš rangovo ateina, kur yra problema, kur jiems skauda, tai automatiškai apie tai pradedama diskutuoti, šnekėti ir ieškoti tų sprendimų būdų. Tada, aišku, kreipimasis būna į užsakovą, tai yra Via Lietuva, buvusi Lagda. Ir pats tas grupė organizavimas vis tiek turbūt galutinis iniciatyva vis tiek turėtų perimti. Ir taip ir būdavo daroma iš tikrųjų. Keletą metų, reiškias, užsakovas, tai yra Via Lietuva. Būtent suorganizuoti, visus sukviesti, prijungti ir asociaciją Lietuvos keliai, taip pat ir pakviesdavo ir mus kaip laboratorijos atstovus. Taip pat, aišku, ir būtinas dalyvis tokių diskusijų ir tokių darbo grupių, tai mokslo atstovai, tai yra mūsų kelių tyrimų institutas Vilnius Tech. Ir taip pat, aišku, ir rangovai, kaip aš sakiau, Lietuvos keliai asociacijos atstovaujantis. Bet vis tiek tas pirminis iniciatyva, tai aš manau, kad iš užsakovo, kaip sakyt, signalas ateina, aišku, iš rangovo, kuriems labiausiai skauda, kur mato problemas, bet visą tą užkurti procesą vis tiek užsakovas turėtų, manau. Jo, Martynai, klausimas jums, nes ir aš esu dalyvavęs ir prisimenu, kad tokios buvo, ir jūs dažnai matau, ta prasme, susirinkimuose, kurie vyksta ir nuotoliu. Kaip dabar yra su tom darbo grupėm? Ta prasme, jos aktyvios, gyvos, nes aš pats esu susijęs tik su asfaltu, mane kur kitur tai nelabai ir domina, ta prasme, aš kažkaip stengiuosi kitiem pasireikšti, leisti. O kaip iš vis pas mus dabar aktyvios veikia jos, nusimato gal kažkokių tai naujų greitų laikų? Aplamai turbūt plačiaja prasme, kalbant apie norminių techninių dokumentų atnaujinimą, tai yra pakankamai, ką ir kolega iš Latvijos minėjo, pakankamai sudėtingas ir vis tik tai ilgas procesas, kadangi taip kaip ir mėgstu pajuokauti, norminiai techniniai dokumentai pasidaro ypač inžinieriam reikalingiausi tada, kada kažkas atsitinka, tada pradedam skaityti ir žiūrėti, kodėl taip įvyko ir kodėl taip atsitiko. Bet visi suprantam, kad tiek siekdami geresnės kokybės, geresnių parametrų, geresnių rezultatų, naujų medžiagų, naujų technologijų įvedimo į rinką,
nekeisdami ir neperžiūrėdami norminių techninių dokumentų, nelabai įsivaizduoju, kaip tas procesas galėtų vykti. Ir ką pat paminėjai, tai visiškai teisingai, kad kartais ta iniciatyva ateina iš visų suinteresuotų šalių, nebūtinai tai gali būti rangovas, tai gali būti ir tam tikrų naujų produktų, naujų technologijų įvedėjai į rinką, tiek pasipilotavus, pasibandžius projektus, kad jie yra tvarūs ir pritaikyti mūsų tiek klimatiniam sąlygom, tiek keliuose vyraujantiem apkrovimam. Tai žinoma ir be paties užsakovo tas dalykas arba be dokumento šeimininko, tai vadinkim, savininko dokumento tas procesas būtų sudėtingas. Tai dabar pačiam atliepiant į klausimą, kaip yra su darbo grupėm, tai turim reguliarius susitikimus, ypatingai su asociacijom, su mokslo institucijom, konkrečiai Vilniaus Tech. Kol kas paskutiniu metu gal mažiau į susitikimus kvietėm laboratorijas ir laboratorijų ekspertus, bet tikrai ir su kolegom kalbėjom, ketinam šiais metais jau turėti pilną dokumentų atnaujinimo programą, ne tik kalbant 1 metų, bet pasidaryti visą norminių techninių dokumentų atnaujinimo planą, kuris turėtų per 3 ir 4 metus pasibaigti. Ką ir minėjai, kad su to pačiu IT asfalto 08 įvykdavo kiekvienais metais tam tikri pakeitimai ar patobulinimai, bet iš esmės nauja redakcija išėjo tik po beveik 16 metų, tai yra 2024. Tai ar tai yra pakankamas greitis, nežinau, manau, kiekvienas dokumentas turi turėti aiškę galiojimo datą ir tuo periodiškumu turi būti visi dokumentai peržiūrimi savalaikiai, kadangi pasikartosiu, ateina patirtis ir iš mokslo institutų, ateina patirtis iš laboratorijų ir savaime aišku ateina patirtis ir iš rangovinių kompanijų, kur galim taikyti tiek naujoves, tiek inovacijas, tiek įsileisti į rinką naujas medžiagas, naujus produktus ir gaminius. Nes klausimą turim atliepti ir dar platesnė tema. Aktuali tema yra statinio gyvavimo ciklas, tvarių medžiagų naudojimas, žalesis kursas ES. Tai tik tai turėdami aktualius ir šiandien dienai pritaikytus dokumentus, tos klausimus turbūt galėsim atliepti. Tai trumpai tiek, jeigu atsakiau. Atsakėt ir net ir paskubėjot į priekį, aš dar turėsiu klausimų apie ir norminius dokumentus, nes man pačiam tenka su jais dirbti ir tikrai klausiu. Okay, Martins, last question for you, maybe last, I'm not promising anything. It is very difficult to override communication when you are changing something. And in Latvia, do you have any kind of process, something to communicate very, very clearly when and what is going to be changed in normative documents, like any time schedule, something? This usually happens when we doing these revisions for our specifications. And as I told, this process took a while, approximately 5, 6, even 7 months. And this time is quite enough for the discussions to happen. If there is any doubts, if we need it, if it should be implemented, or maybe we can solve this problem in other way with other requirements, then that's one way how to deal with it. But of course, not always we get it in the same page with our constructors, and they have their own opinion. But in these cases, some requirements should be forced, I think so. But when we do it, we will collect data or other practices, best practices, and to be sure that we make the right decisions to improve the situation, the problem we face. And if we don't
make any changes, then we don't get the results. Aš kodėl paklausiau dėl komunikacijos, nes būna įvairių tokių dalykų, kur lyg ir girdi, kad kažkas ruošiama. Netgi lyg ir pats kažkur dalyvauji, lyg ir bus ruošiama. O vis tiek galiausiai išeina dokumentas ir tu toksai pusiau nustebęs. Jo, lyg ir ruošiam, lyg ir dirbom, bet kada jisai turėjo išeiti ir kada jisai išėjo, tai buvo toks atvejis, kai taip iš rangovo sužinojau. Surprizas. Labas klausyko, tu matėjai, lagdo puslapį jau yra, reiškia, naujas normatyvinis. Nu ir dar prisimenant keletas istorijų, tai maža to, kad apie TRA asfaltą ir IT asfaltą 24, ta prasme, taip nesuvaikščia informacija. Aš iš kai kurių savivaldybių vis dar gaunu reikalavimą, reiškia, išsitirt asfaltą pagal reikalavimus net ne IT 08, o pagal rekomendacijas R30 ten kažkokios 7, kurios jau 2003 metais buvo išleistos. Tai va, ta komunikacija pas mus, nežinau, kokios jūsų patirtis, gal sakysit, užtenka? Komunikacijos turbūt niekada nebūna per daug, tai toje vietoje priimu ir pastebėjimą apie IT ir TRA asfalto 24 laidos išleidimą, nes prisijungus prie tuometinio Lagdo, dabar prie Via Lietuvos komandos, vieną iš pirmų, turbūt pačią pirmą darbo dieną gavau, kad žiūrėk, Martynai, bet su tuo dokumentu reikia jau startuoti, nes jau beveik 3 metai daromas projektas, kur dalis jau galbūt nebent neaktualu. Tai toje vietoje skubėjom, kad dokumentą išleisti ir pasitvirtinti. Ir taip, informacija reikalinga platesnė apimtim, ypatingai, ką ir pačioj pradžioj, pirmam klausimą minėjau, maksimaliai įtraukti ir visas suinteresuotas šalis tam, kad išdiskutuoti, įvertinti ir visiems priimti tą dokumentą, kuriuo vėliau naudosimės tam, kad Lietuvos keliai taptų dar kokybiškesni, darbai būtų atliekami tinkamai ir nekiltų netgi kartais bereikalingų diskusijų, ypatingai kalbant apie darbų kokybės parametrų priėmimus arba taip vadinkim defektų suvaldymo klausimus, kur irgi šituose dokumentuose yra konkrečiai aptarti. O tai, ką ir paminėjot apie savivaldybės, tai nuo 23 metų pradžios Via Lietuvai tapus akcinė bendrovė, nebe valstybės valdoma įmonė arba ne dalimi prie susisiekimo ministerijos, tai dalis dokumentų dėja ir savivaldybėms tapo nebeprivalomi ir jie tik tai gali juos naudoti savanoriškai. Tai todėl turėjom jau irgi ne vieną susitikimą ir iniciatyva buvo atėjusi praeitais metais iš Seimo komitetų pasimti tam tikrą lyderystę arba padėti savivaldybėms pasirenkti ir įsigryninti tam tikrus dokumentus, kurie būtų taikomi savivaldybės vietinių kelių remontų planavimui ir kokybiniam ir technologiniam procesam aprašyti. Nes dažnai tekdavo girdėti ir atsiliepimus tiek iš pačių savivaldybių, tiek iš projektuotojų, rangovų, kad sako, ar tikrai savivaldybės vietiniam reikšmės kelyje reikia naudoti dangos konstrukciją arba visą tą, vadinkim, kelio sumuštinį pagal valstybinės reikšmės kelių konstruktyvus. Tai turbūt siekiant racionaliai ir efektyviai naudoti lėšas, tikrai manom, kad ir savivaldybės galėtų įsivertinti dangų konstrukcijas ir kelio konstrukcijas pagal toje savivaldybėje, konkrečiai tame kelyje ar gatvėje vairuojantis rautą, tai todėl turėjom jau eilę susitikimų ragindami ir savivaldybių asociaciją tokį dokumentą turėti. O dar papildant ir pradžioje, kad į komunikaciją ir į viešumą, tai kuo daugiau komunikuosim, to visiems bus aiškiau.
Aš papildysiu ir iš savo pusės mes stengiamės savivaldybėm padėti, vis tiek mes dalyvaujam kaip laboratorija konkursuose, tai stengiamės kažkaip nuvesti į tuos bandymus, kad kažkiek prigretint tuos reikalavimus, kad bent jau protingai matuotųsi tas, kas būtiniausiai, gal nepilna apimtim, bet kartais pavyksta, kartais ne, įvairių tų praktikų būna. Nes pas valdybės išlieka tas klausimas, ar tikrai jie privalo priiminėti, tai pasme, vykdyti tą kontrolę atliktų darbų tokia apimtimi, kaip tai daro Via Lietuva, nes, kaip jie patys sako, mes nepasiruošę tiek pinigų leisti šitam reikalui. Tai irgi čia reikėtų apsispręsti, ta pasme, ir jiems pasakyti, jie patys dabar nežino, jie dabar žiūri į Via Lietuvą, laukia to atsakymo, ką mums daryti, ką mums taikyti, nes jau dabar, ypač nuo šių metų pradžios, prasidėjo tokie užklausimai iš savivaldybių ir klausimai, kaip mums elgtis, nes mums, sako, šitą kontrolę darbų prieimimo perduoda Via Lietuva mums ir ko mums vadovautis ir ar viską taikyti, kaip jie darydavo. Tai tas klausimas išlieka, tai nežinau, ten vyksta diskusijos turbūt. Dėl pačių laboratorinių bandymų tai šiuo metu gal mažiau, bet tikėtina, kad ir vasario mėnesį turėsim ne vieną susitikimą su savivaldybių atstovais, kadangi yra du klausimai turbūt. Tai vienas klausimas yra tada, kada vietinės reikšmės keliai yra remontuojami ir tvarkomi iš savivaldybės biudžeto lėšų. Kitas klausimas yra tada, kada mes kalbam apie savivaldybių vietinės reikšmės kelius tvarkomės iš kelių priežiūros ir plėtros programos lėšų, kur lėšų panaudojimo, investavimo, kokybę ir atrenkamus projektus vis dar kontrolės funkciją finansavimo atlieka Via Lietuva. Tai irgi su komanda šiuo metu aktyviai darbuojamės prie sutarties su savivaldybė papildymo. Ir viena iš temų bus, kur bandysime atliepti ir laboratorinius bandymus, kiek ir kokių jų turėtų būti. Ir lygiai taip pat, kiek ir kokių laboratorinių bandymų turėtų būti atlikta prie skirtingų remonto rūšių. Nes, kaip ir žinom, šių metų berods dar pradžioj, ar praeitų metų pabaigoje, dabar nepamenu, buvo koreguotas ir finansavimo įstatymas tam, kad savivaldybėse nebeliko prievolės 50% arba ne mažiau kaip 50% gaunamų lėšų investuoti į kelių rekonstrukciją arba kapitalinį remontą, gali savivaldybės pasirinkti ir paprastai į remontą, tai tokiu būdu. Ir mūsų tikslas šiuo metu yra labiau apsirašyti ir turėti aiškumą. Tai tikėtina, kad vasario kovo mėnesiais turėsim tikrai ne vieną diskusiją su savivaldybėm, gal ir susisiekimo ministerija. Ir taip pat tikrai pakviesim ir laboratorijas ir mokslo institucijas tam, kad neturėti nei tyrimų trūkumo, nei preteklinio trūkumo, o būtų optimalus kiekis vis tik tai įsitikinti, kad ir paprasto remonto darbai yra atlikti kokybiškai ir valstybės visų mūsų mokėtojų pinigai yra investuoti į ilgaamžį ir tvarų sprendinį. Tik dar vienas klausimas, kadangi apie norminius dokumentus šnekam, kiek girdėjau ir iš tų savivaldybių tokį klausimą, ar tai turėtų atsirasti kažkoks atskiras dokumentas, atskiri dokumentai, kurie taikomi savivaldybėm, ar jūs galvojat, kad čia gal Via Lietuvos pagrindų kažkokie pakeitimai pačios Via Lietuvos dokumentuose galėtų atsirasti kaip rekomendaciniai? Manau, kad bus dar pakankamai nemažai diskusijų, bet aš asmeniškai, įsakydamas savo nuomonę, tai vis tik tai manau, kad norėčiau, kad savivaldybės turėtų atskirą turbūt patvirtintą dokumentą, kuris būtų taikomas būtent savivaldybių vietinės reikšmės kelių remontų, rekonstrukcijų ir kitų paprastųjų remonto darbų atlikimui ir detalizacijai. Nes, kaip ir minėjau, Via Lietuva atsakinga tik už valstybinės reikšmės kelių tinklo priežiūrą ir plėtrą. Tai su visiškai kitokiu eismo intensyvumu, visiškai kitokiais apkrovimais, svoriais, negu kad yra vietinės reikšmės gatvėse.
ar keliuose, tai žinoma yra išimčių, bet manau, arba norėčiau, kad savivalda turėtų atskirą dokumentą. Pritariu. Aš žinokit irgi pritariu ir aš norėčiau, kad savivalda turėtų atskirą dokumentą. Ir tik savo patirtim, reiškia, labai subjektyvę nuomonę, visi norėtų apart savivaldos tą dokumentą turėti. Reiškia, toks jausmas, kad mums visiems labiau to reikia negu pačiai savivaldai. Gerai, tikrai nepaleisiu neaptarę norminių dokumentų. TRA asfaltas 24, IT asfaltas. Žinokit, nesutikau žmogaus, kuris neturėtų nuomonės apie jį. Labai įvairios. Pavyzdžiui, aš galiu pasidalinti savo nuomonę. Aš džiaugiuosi, kad jis išėjo. Jisai toli gražu, jis nėra be trūkumų, ten taisytinų vietų tikrai yra ir aš manau, jos išsitaisys, bet bent jau aš labai džiaugiuosi, kad jis išėjo. Pagaliau pradėjau matyti asfaltę, kad mes jį tirsim kaip asfaltą. Ne kaip akmenukus atskirai, ryšančią dalį atskirai, dar kažką tai atskirai. Čia žinot, kaip namuose tos barščius verdi ir kopūstai įdėjai gerą, ir mėsytė buvo gera, ir pavyriai lyg ir gerai, o valgyti neišeina. Pagaliau mes pereinam prie tos dalies, kur mes iš tikrųjų tyriam savybės to, ko mes norim. Mes norim, kad nebūtų provežų, mes tyriam provežotumą. Mes norim, kad jisai tarnautų ilgai, mes ten tyriam standumus ir visą kitą. Man klausimas kaip Via Lietuva atstovam. Ar kokia nors stebėsena yra? Ar buvo, aš girdėjau tos lūkesčius, ta prasme, pasakymus, kad nuo šiol asfaltas bus tvirtesnis, ten standesnis, geresnis, ilgamžiškesnis ir visoks koks. Ar yra iš vis žiūrima į tą rezultatą, kurio buvo siekiama, ar kokia nors stebėsena yra, ar lūkesčiai yra patenkinti, ar kas nors jūsų pačių vertinimų pasisekė tie dokumentai, davė tą naudą ar nedavė dar? O gal kelyje mes iki tos naudos, kad jau apčiuopsim ten po keliarių metų? Kaip pas paminėjai, išėjo dokumentas, tai dokumentas atėjo, mes jį turime, mes jį naudojam. Ar jame yra ką tobulinti? Taip, girdim tą ir iš rinkos, iš laboratorijų girdim, kurios atlieka asfalto tyrimus, iš asfaltų gamintojų, tą patį girdim. Tai yra turbūt natūralu. Tai, kad tie pastebėjimai, kurie yra konstruktyvūs pastebėjimai, konstruktyvios pastabos dokumentui, lygiai taip pat ir mes patys viduje jį pradėję naudoti. Matom, ką reikėtų dar būt papildyti pačiame dokumente, tam, kad jis būtų dar aiškesnis naudoti tiek užsakovui, tiek rangovui, tiek laboratorijom. Tai jau turėjom keletą susitikimų, techninių susitikimų su asociacija Lietuvos keliai, mūsų teisės padalinys, projektų padalinys lygiai taip pat yra parengęs visą paketą siūlymų, ką būtų galima dar labiau patobulinti tam, kad visiems būtų aiškiau, paprasčiau ir suprantamiau. Tai nuoširdžiai tikiu, kad turėsim turbūt IT ir TRA asfaltas turbūt ir 25. Bandysim neapsiriboti tik tai kažkurių pakeitimų įforminimo, bet vis tik tai turėti tą aktualią redakciją ir ją atnaujintą. O atliepiant apie monitoringą, apie stebėseną, tai yra turbūt gerokai per anksti dar kalbėti, nes tos sutartys arba šie norminiai dokumentai įsigaliojo tik tai 24 metų, kovo 1 dieną. Jo, kovo 1 dieną. Tai neturim dar nei 1 metų ir tos sutartys, kurios buvo pradėtos prie senesnės laidos, IT ir TRA asfaltai 08, jos ir buvo baigtos pagal tos norminius dokumentus. Tai reiškia, visi didieji mūsų projektai, visos didžiosios sutartys, kurios buvo startavusios iki to laiko, jie baigėsi pagal senesnį dokumentą. Tas, kas buvo pradėta po kovo 1 dienos, buvo atlikta pagal naujus dokumentus, bet ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visi įgyvendinti objektai
jeigu tai galima pavadinti žiema šiuo metu, bet nepragyveno net pilno ciklo, kad būtų galima vertinti, kaip reaguoja, kaip elgesi kelias, kaip elgesi asfaltai. Tai tikiu, kad 3-5 metų laikotarpį galėsim pasakyti, ar davė apčiuopiamos naudos ir davė apčiuopiamo rezultato dokumentų pakeitimas į provėžų atsiradimą, į skersinių išilginių trūkių atsiradimus asfaltuose ar kitų asfalto deformacijų. Bet, kaip ir minėjau, tai naujų dokumentų išleidimas leido išspręsti ir visą eilę kitų klausimų, kai kalbam defekto ploto suvaldymo, aiškesnis aprašymas, nes ankstesniuose dokumentuose tikrai buvo galima turėti gerokai daugiau interpretacijų ir ryštis prie asmeninės patirties, ko ir norėčiau, kad dokumentuose būtų kuo mažiau ir kuo daugiau būtų aprašyta ir įvertinta tų, kaip sakau, gyvenimo atveju, ką ir šiandien valdydami tam tikrą kiekį defektų arba gaudami iš laboratorijų tam tikrus pastebėjimus apie asfalto tam tikrų parametrų nuokrypius, tai čia jūsų bus didžiulis reikalingas įsitraukimas, ilgametė patirtis dėl asfaltų, tai kurie tie nuokrypiai yra tolerancijos ribose, o kurie nuokrypiai jau yra, sakom, ten, iš esmės tai blogina asfalto kokybės klausimą ir bandysime, bent jau turiu tokią viziją ir tokį tikslą, kad tai galėtumėm apsirašyti ir detalizuoti ir tada viskas aišku, yra laboratorinis protokolas, arba tokiose tolerancijos ribose yra gerai, arba tai yra taikomos tam tikros įskaitos ir papildoma galbūt objekto garantija, prailginta garantija, arba sakom, jeigu tu pasiekiai kritinę ribą, kur iš esmės yra nuokrypimas, labai gerai pastebėjai, ne nuo atskiros medžiagos, kuri sudaro asfalto mišinį, bet kalbam apie nukrypimą nuo tam tikrų parametrų ir kalbam apie asfaltą kaip apie gaminį. Tai yra turbūt pagrindinis dalykas, o pakeitimų ir papildymų natūralu, kad bus. Ir kaip ir sakiau, dokumentai jie turi būti gyvi ir turim juos reguliariai atnaujinti. Tai gal šis atvejas truputį per greitas, nes, kaip sakiau, 3 metai dokumento rengimo darbo ir yra tam pastebėjimų, bet tai taip pat yra žingsnis į priekį. Net tai norisi visada greičiau ir geriau ir visaip kaip. Ir dabar mes pradėjom kaupti tą patirtį dėl tų pačių provėžų, rezultatų skirtingiams sluoksniams, skirtingiams asfalto mišiniams. Andriau, kaip jūs galvojate, dar metus, jeigu mes pakaupsim, mums užteks tos patirties, kad išsimėtit statistiką, sakyt, mes galim pasiūlyti tuos nukrypimus ir pasakyti, kokie tie normatyviniai reikalavimai jau turėtų būti ne tik projektuojant, bet jau ir klojant mišinį ir kada jau mes galėtumėm brokuoti, o kada dar nebegalim. Žiūrėkit, kaip ir Martynas sakė, dar tik tai pati pradžia, pernai metų pradžioje tik tai atsirado tas naujas dokumentas, o realiai pradėjom tos duomenys kaupti tik tai 4. ketvirtį turbūt, nes esmė tokia, kad naujų dokumentas atsiranda, tie projektai pagal naują dokumentą atsiranda tik tai tie, kurio pirkimo procese techninės specifikacijos jau įrašytas tas naujas dokumentas, tiek projektavime, tiek ir rangos darbų. Tai realiai paskaičiau, netgi pasižiūrėjau iš tikrųjų kokią situaciją, tai to paties provėžų nustatymo tik tai iš pagrindinių objektų, tik kokie 5% turim duomenis, iš 5% pagrindinių objektų. Čia neskaičiuojant paprastosius remontus ar vietinės reikšmės kelius. Šiaip objektų daugiau šiek tiek, bet tai dar ta duomenų bazė per metus tikrai surinkta labai nedidelė. Tai iš patirties, taip galiu pasakyti, pilnas perėjimas nuo senesnės dokumento versijos, nes jų keitėsi ne vieną kartą,
tie dokumentai į naują užtrunka mažiausiai 2-3 metus. Tai mažiausiai 2-3 metai, kada prasisuka, kaip jau po 3 metų tikrai dar kartais išlenda pagal seną dokumentą projektų, bet šiaip pagrindė jau būna pagal naują daromi. Tai mano spėjimas, kad surinkti pakankamą kiekį duomenų, norint įvertinti ir gal pradėti taikyti reikalavimus kaip kontrolinį bandymą, tai manau tikrai ne anksčiau 27 metų, bet tikėtina, kad kokie 5 metai. Šiaip standartai peržiūrimi kas 5 metus, tai manau ir norminiai kažkur tai 3-5 metai, tai būtų logiška peržiūrėti. Ir aišku, surinkus duomenis dar reikės juos apdorot, įvertinti ir tada darbo grupėse diskusijos siekiant vertinti, kokie reikalavimai gali būti taikomi. Taip pat ir rinkai reikia prie to pasiruošti, tai labai džiaugiuosi, kad įtraukiam tą tokį pereinamą laikotarpį patirties kaupimui, nes tiek rangovai pamatys, kur jie jau dabar gerai daro, o kur gal reikia pasistengti, pakeisti procesus, gal perprojektyti mišinius, naudoti kitas medžiagas ar taip toliau, nes dabar rezultatų dar nedaug, bet jau iš tikrųjų tam tikros tendencijos matosi, kur tikėtina bus problemos ir kur reikės tikrai rangovom pasistengti, kad tos reikalavimus pasiekti. Tai tiek. Jo, tai jeigu dar papildant apie duomenų rinkimą, kas esminis turbūt dalykas yra darant vienokias arba kitokias išvadas, tai yra tiek pateikimi, tiek savalaikiai dokumentai, duomenys. Tai tam, kad būtų priimta arba padaryta viena arba kita išvada, reikalingas vis tik tai tam tikras monitoringas ir stebėjimas nuo statinio sukūrimo arba konkrečiai asfalto uždėjimo kelyje iki kol vienokie kitokie defektai pradeda atsirasti, tada galima daryti išvadas. Tai Via Lietuva taip pat turi vieną pažangiausių turto valdymo sistemų šiandien dienai ir suvedam duomenis ne tik apie kelią, kas yra, kas buvo atlikta, bet ir prisirišam prie pačios konstrukcijos. Taip pat kiek metais atliekame visų Lietuvoje kelių su asfalto danga matavimus. Su mūsų mobilia laboratorija surenkame duomenis ir tokiu būdu, ką ir Andrius paminėjo, po keletos metų turbūt galėsime vertinti, kaip skirtingi asfaltų mišiniai skirtingose konstrukcijose tarnauja ir kokį duoda tą, vadinkim, galutinį rezultatą, nes ir 24 metais turim skirtingų remonto rūšių, jau naudojant naujos kartos, tai vadinkim, asfaltą arba pagamintą pagal atnaujintus dokumentus ir tada iš tikrųjų, kuris modelis arba kuris būdas tinka geriausiai. Nu tai gerai, ir pabaigai tuomet 2 optimistiniam tokiam žinutėm. Aš tikrai optimistas, tikiu, kad tas asfaltas bus geresnis ir mes įrodysim ne tik jausmų, bet ir kažkokiais skaičiais. Nu ir antra optimistinė žinia rangovam turbūt, kad dar 25 metais nebrokuosim už ratuką dar. Už provežas. Ačiū visiems. Ačiū. Ačiū.